Tu klausaisi Lyderiams LT tinklalaidės. Sveikas, brangus bičiuli. Labai džiaugiuosi, jog Lyderiams LT tinklalaidė pradeda savo antrąjį sezoną. Mes esame kupini entuzijazmo dalintis įžvalgomis, kurios padeda augti asmeniškai ar su savo komanda. Ir norime įkvėpti tave dorai lyderystei. Šį sezoną naują tinklalaidę galėsi išgirsti kas antrą pirmadienį savo mėgstamoje tinklalaidžių platformoje arba XFM radio eteryje po pirmadienio 18 valandos vakaro žinių. Taigi daug galimybių išgirsti, daug galimybių pasirinkti. Tai lieka priimti sprendimą ir pradėti savo augimo kelionę. Dėkoju kiekvienam, kuris praėjusiame sezone ne tik klausėtės, tačiau ir parašėt, pasidalinot savo įspūdžiais, netgi uždavėt klausimų. Visa tai mūsų komandai yra be galo brangu ir kiekvienas toks grįžtamasis ryšys yra įkvėpimas nesustoti ir kurti toliau. Taigi, tokia trumpa įžanga pradedant sezoną. Mes labai esam įkvėpti, džiaugsmingi, taigi pradedam mūsų antrąjį sezoną. Ir šis sezonas prasideda visiems mums susidūrus su labai didelė iššūkių puokštė. Visų pirma, didelė dalis žmonių skirtingose šalyse bando gyventi postpandeminėme laikotarpyje. Kad ir ką tai reikštų, bet du pastarieji metai buvo tikrai įtempti ir sudėtingi įvairia prasme. Mūsų regione, kalbu apie rytų centrinę Europą, yra didelė įtampa dėl karo Ukrainoje. Nors dabar jau nebeturime tokios didelės baimės, tačiau pavojus niekur nedingo, karas nesibaigė ir dėja, bet dar neaišku, kada ir kurioje vietoje pasibaigs. Šį rudenį jau net vasarą visą mes gyvenam įtampoje su brangstančiais resursais, dujomis, elektra, turbūt netrukus ir vandeniu, visos prekės brangsta, tai infliacija yra tikrai be galo didelė. Ir vyksta dar vienas įdomus fenomenas, kurio niekada nebuvo. Lietuviškai tai skambėtų kaip didysis atsistatydinimas, Great Resignation. Ką tai reiškia? Didelis kiekis darbuotojų išeina iš savo darbų tiesiog į niekur. Visada buvo įprasta, kad darbuotojai daugiau ar mažiau keičia savo darbus, tai yra išeina iš vieno į dažniausiai geresnį arba tiesiog į kitą įmonę. Tačiau šiuo metu jie nekeičia darbovietės, tačiau tiesiog išeina ir kurį laiką apstai neieško darbo. Šis fenomenas įmonėms jau kuris laikas yra galvos skausmas. Nes jeigu žmogus nedirba, vis daugiau ir daugiau mažėja darbo jėgos kiekis. Ir nors kiekvieno žmogaus istorija yra unikali ir negali būti vienos išvados, tačiau kai kuriems iš jų mano patarimas būtų, jog reiktų ne daugiau ilsėtis, tačiau išmokti geriau dirbti. Tačiau tuo pačiu vis daugiau žmonių kalba apie perdegimą, kuris pasireiškia tiek fizinėmis, tiek emocinėmis pasiekmėmis. Ir čia va tas pandeminis laikotarpis tikrai pasireiškia labai labai stipriai, ta emocinė mūsų sveikata, psichinė sveikata tikrai labai stipriai suprastėjo. Beje, apie perdegimą yra visas Lyderiams LT tiklalandžių ciklas, tai jeigu tau įdomu yra daugiau sužinoti apie perdegimą ir kaip jo išvengti ir kaip išeiti, jeigu jau esi perdegęs atsistatyti, tai yra nuo 13 iki 16 laidos, ar Spotify, ar Google podcast, ar Apple podcast platformose gali tikrai susirasti šias laidas ir daugiau išgirsti apie tai, kaip išvengti perdegimo arba iš jo išeiti. Taigi, kai mes kalbame apie darbą, ar bet kokią kitą veiklą, kurią užsiemame, suprantu, jog yra labai rimtų iššūkių su mūsų mokėjimu dirbti sveikai. Ar tai būtų gebėjimas išvengti perdegimo ar apskritai gebėjimas dirbti. Todėl šiandien noriu kalbėti apie asmeninį produktyvumą ir efektyvumą. Prie šių sąvokų dar grįšiu šiek tiek vėliau, bet noriu pradėti nuo to, kas nėra produktyvumas ir efektyvumas.
Šioje laidoje paminėsiu pirmąjį aspektą, o kitoje, antroji laidoje, ta pačia tema, papildysiu dar vienu. Taigi, kas nėra efektyvumas ir produktyvumas? Užimtumas nėra produktyvumas ar efektyvumas. Mes dažnai žmogų, kuris yra labai užimtas, linkę vertinti kaip daug siekianti ir pasiekianti. Tačiau realybėje vien tai, jog kažką darai, dar nereiškia, jog darai tai, kas svarbu. Visgi su užimtumu susiję yra ne tik mitai. Pastebėjau, jog nemažoje dalyje organizacijų darbuotojai tiesiog privalo visada būti užimti. Ir čia kalbu ne tik apie tas veiklas, kai vietoj 8 valandų darbe darbuotojas dalį laiko praleidžia socialiniuose tinkluose, bet apie tai, jog darbuotojai dirba, tačiau kartais sunku suprasti to darbo vertę. Pavyzdžiui, kuria lenteles, dalyvauja begalė susirinkimų, kažką rašo, užrašo ir perrašo. Pardavimuose man teko matyti tokių pardavėjų, kurie reguliariai nemažą dalį laiko skiria skambučiams, į kuriuos niekas neatsiliepia. Natūralu, jog jeigu potencialus klientas į tavo skambutį neatsiliepia 10 kartų ir neperskambino, tikėtina, jog jis nebėra potencialus klientas. Bet darbas toliau daromas, pardavėjas toliau skambina, jis atrodo labai užimtas. Tokių pavyzdžių galėtume rasti ne tik darbe, tačiau ir asmeninėme gyvenime, kai esame labai užimti, tačiau ne tuo, kuo iš tiesų turėtumėme. Užimtumas kažkada tapo labai vertinamas, tačiau tai tikrai nėra tas pats, kas produktyvumas ar efektyvumas. Kaip ir minėjau, kitoj laidoj paminėsiu dar vieną aspektą, kas tikrai nėra susijęs su efektyvumu ar produktyvumu, bet kadangi jau šiek tiek įsivažiavome į pačią temą, taigi kas visgi yra produktyvumas ir efektyvumas? Jeigu tiesiog pažiūrėjusi pačias sąvokas, tai produktyvumas yra tiesiog gebėjimas padaryti daugiau per tą patį laiką. Pavyzdžiui, tai gali būti jau mano paminėtas pardavimo vadybininkas, kuris per valandą atlieka 10 skambučių, o kitas per tą pačią valandą atlieka 15. Taigi akivaizdu, jog produktyvesnis yra antrasis. Taip pat gali būti ir buhalterės, viena kurių geba per mėnesį sutvarkyti 5 įmonių apskaitą, o kita 7, pavyzdžiui. Tai antroji taip pat bus produktyvesnė. Kai kalbam apie efektyvumą, atsiranda kokybės parametras. Prisiminus pirmą pavyzdį, pavyzdžiui, su pardavimų vadybininku, tai atlikęs 10 skambučių, pardavimų vadybininkas pateikė 5 pasiūlymus klientui. Tiek pat pateikė ir antrasis vadybininkas atlikęs 15 skambučių. Tačiau, jeigu mes lyginam pagal efektyvumo parametrą, tai šį kartą efektyvesnis yra pirmasis, nes jisai lygiai tokį patį kiekį pasiūlymų pasiekė iš trečdalių mažesnio kiekio skambučių. Tai gali atrodyti nesvarbu, tačiau jeigu tavo turima, pavyzdžiui, klientų duomenų bazė yra labai ribota, efektyvumas gali turėti lemiamą svarbą. Apsitai mes gyvenam ribotų resursų sąlygom, kartais trūksta finansų, kartais trūksta darbuotojų, kartais trūksta informacinių technologijų, kažkokių patobulinimų visada yra kažkokie dalykai riboti, tai jeigu tu sugebi tą patį rezultatą pasiekti su mažesniu kiekiu resursų, tai visada tu esi gerokai efektyvesnis negu tas, kuris daugiau resursų panaudoja. Visa tai gali skambėti pakankamai techniškai ir komplikuotai, tai kai mes kalbame apie žmogaus produktyvumą ir efektyvumą, sau naudoju supratimą, jog tai tas žmogus yra efektyvus ir produktyvus, kuris daro nedaug, tačiau tai, ką privalo, jog realizuotų savo pašaukimą. Pakartosiu dar kartelį. Produktyvus ir efektyvus žmogus yra tas, kuris daro nedaug, tačiau tai, ką privalo, jog realizuotų savo pašaukimą. Pastarasis žodis, kalbu apie pašaukimą, daug dažniau naudojamas krikščioniškoj aplinkoj, nes mes esam įsitikinę ir mes žinom, kad mūsų viešpats Dievas mus pašaukė,
mums davė tam tikrą kelią, kelionę, davė dovanas ir mes esame čia tam, kad realizuotumėm tą pašaukimą. Tačiau vis dažniau ir verslo organizacijos, verslo konsultantai ir psichologai naudoja šį žodį, bandydami apibūdinti mūsų prasmingumą. Bet kokiu atveju mes turime suprasti, jog visi turime priežastį ir tikslą šiame gyvenime. Jeigu nelendant taip giliai gyvenimo prasmės paieškas, tai ši savaitė tikrai turi didelę svarbą tavo tikslų pasiekime. Ir nesvarbu, ar tai būtų mėnesio pardavimo tikslai, ar nuosavo namo statybos. Ne visi tavo darbai priartins tave prie tikslo ir tai yra akivaizdu. Kai kalbame dabar, tačiau ne taip akivaizdu, kai mes esame savo kasdienybėje. Taigi, jeigu tu esi produktyvus ir efektyvus, paprasčiausiai tu esi tas, kuris realizuoja savo pašaukimą, o ne tas, kuris esi labai labai užimtas. Laidos pradžioje peržvelgėme, kas nėra produktyvumas ir efektyvumas, tiksliau vieną aspektą, kas tai tikrai nėra, ir paminėjau, kad tai yra užimtumas, tai jeigu tu esi labai labai užimtas, tai dar nereiškia, kad tu kažką veiki ir prasmingo ir naudingo. O dabar pakalbėkime, kas padeda mums padidinti produktyvumą ir efektyvumą. Savo gyvenime naudoju 4 principus ir tikrai žinoma, kad tai nėra kažkokia panacėja, tikriausiai yra tų principų gerokai daugiau ir aš jų visų nepaminėsiu, bet tuo, kuo dalinuosi, aš pats naudoju, galiu pasakyti, kad tai veikia ir noriu su tavim pasidalinti. Galbūt ir tau kai kurios iš tų įžvalgų ir mano taikomų metodų bus taip pat reikalinga. Taigi šiandien peržvelgsiu iš tų 4 principų 2, o antrojo laidoje peržvelgsiu likusius 2. Žodžiu, tau tikrai reikės perklausyti ir antrą laidą tam, kad tu susidarytum visą bendrą įspūdį apie produktyvumą ir efektyvumą. Taigi, kas mums padeda padidinti mūsų produktyvumą ir efektyvumą? Tai pirmas aspektas yra reikalingas tikslas. Apie tikslus kiekvienas esame girdėję labai labai daug. Yra tokių žmonių, kurie šiame gyvenime apsitai neturi jokių tikslų. Jie apie tai nemasto, tam neskiria daug dėmesio ir jaučiasi, kad nieko nepraranda. Yra kita kategorija žmonių, kurie toks jausmas, jog viską žino, kur link eina, kiekvienas aspektas turi tikslą. Jie yra tokie labai labai tikslingi ir kryptingi. Tačiau nei vieni, nei kiti nemanau, jog yra labai sveikas pavyzdys. Aš pats pastebiu, jog šiandien pokyčiai vyksta labai greitai, todėl būtinas lankstumas. Tačiau apskritai neturėjimas krypties mane šiek tiek šokiruoja. Aš manau, kad man būtų sunku gyventi neturint absoliučiai jokio tikslo ir jokios krypties. Noriu pasidalinti savo tokiu asmeniniu pavyzdžiu, kuris parodo, kad tikslo turėjimas yra labai svarbu. Tai šią vasarą su vyru grupė ėjome žygį pajūriu. Pirmąją žygio dieną įvyko įdomus nutikimas. Prisėdome ant rasto, šiek tiek palsėti prie jūros. Ir prie mūsų priejo pora, apsitai, kas esate atėję nuo Smiltynės link Juodkrantės, tai ten maždaug vidury kelio yra toksai labai įdomus kopose, nežinau, kaip prisėdimo vieta, ten tokie įdomus ir meniniai elementai pačiuose kopose, tai priejo prie mūsų pora, kurie pasirodo tos vat, pavėsinės ten savininkai, pakalbino ir paprašė pagalbos. Atitemti kitą rastą, kuris buvo išmestas jūros už kokių 100 metrų nuo ten, kur mes sėdėjom. Kadangi mūsų buvo daug vyrų, nusprendėme padėti. Bet man patiko mano pastoriaus Sauliaus Karoso mintis. Jis sako, nu mes jau kai tempiam tą rastą, jisai sako, jog jeigu nežinai, kur eini, visada atsiras tokių, kurie tau pasiūlys ir užims tave. Man tai taip vaizdžiai strigo mintise, jog net žygyje prie jūros kažkas tau sugeba duoti užduočių, tai ką jau kalbėti mūsų kasdienybėje. Aš tikslu suprantu, kaip krypti, link kurios noriu įdėti.
Mes kartu su žmona visada aptariame metinius tikslus, juos skirstome į atostogų, santykių, pirkinių kategorijas ir kategoriją, kurią vadiname tiesiog kitą. Kadangi daugelis dalykų turi savo kainą, tai galutinis tikslas visada yra finansinis, tiesiog kiek visam tam turime staupyti lėšų, kad galėtume visą tai įgyvendinti. Tai pavyzdžiui, tie santykių tikslais išsikeliam tikslą, kiek dažnai norime eiti kartu į pasimatymus. Nustatome tikslus ties vaikų auklėjimu ir santykių kūrimu su jais ir panašiai. Visų pirma, man ne tiek šie tikslai patinka, kiek jų kūrimas kartu su žmona. Tai duoda tarpusavio supratimą, ką šiemet norime kaip šeima pasiekti. Tačiau ir patys tikslai užduoda toną, pavyzdžiui, numatytoms atostogoms man reikia suplanuoti savo darbus, pasiruošti joms. Pasimatymai taip pat turi rasti savo vietą kalendorijoje, jog nesuplanuočiau kažko kito ir galiausiai suprasčiau, kad jau pusę metų su žmona nenueinami pasimatymus. Aš pats tai pastebiu savo gyvenime, kad dažnai tam yra pagunda ir labai daug girdžiu iš savo draugų bičiulių, kad atsiranda visada užduočių ir to, ko mes nesam suplanavę ar numatę, tai dažniausiai padaryti yra be galo sudėtinga. Aš savo išsikeliu ir asmeninius tikslus, ko pats noriu per šiuos metus pasiekti, nuolatos apmastau ir savo tobulėjimą, kurį paverčiu dažniausiai skaičiumi knygų, kurias noriu perskaityti ir panašiai. Iš pažiūros atrodo visko labai daug, tačiau galiausiai visi mano tikslai pavirsta veiklomis, kasdien ar kas savaitę. Aš viską sudedu į savo kalendorių ir gyvenu pakankamai ritmingą gyvenimą. Jeigu niekada to nesi bandęs, rekomenduoju pradėti nuo kažko labai paprasto. Pavyzdžiui, išsikelk tikslą kartą per mėnesį su savo sutuoktiniu išeiti pasimatymą. Kas ir vakarienė ar kavos podeliui, nereikia kažko labai sudėtingo, tačiau tau tai duos krypti, kur link nori judėti. Jeigu tarpusavio santykiai nėra tas sritis, kurią tau reikia stiprinti, tai tavo tobulėjimas tikrai turėtų būti toks. Liko keletas mėnesių iki naujųjų metų, numatyk savo skaitimo tikslą. Aš visada mastau perskaitytomis knygomis, pavyzdžiui, galėtų tau būti toks tikslas 6 knygos iki naujųjų metų. Tačiau gali būti, pavyzdžiui, tikslas ir kasdien 15 minučių knygos skaitimo. Tikiu, jog supratai pačią mintį, kurią noriu perteikti. Esminis dalykas, jog jeigu nori būti produktyvus ir efektyvus, visų pirma turi žinoti savo kryptį, kur link judi. Antras aspektas ir principas, kurį aš naudoju savo gyvenime tam, kad tapčiau efektyvesnis ir produktyvesnis, yra ne sąrašas. Mes nuolatos esame mokomi sudaryti savo darbų sąrašus, taip vadinamus to-do sąrašus. Tačiau jeigu nori būti ypatingai efektyvus, tai tau reikia not to do sąrašo. Warrenas Buffettas, vienas sėkmingiausių visų laikų investuotojų, jis apibūdina sėkmę taip, jog sėkmė yra beveik viskam sakymas ne. Šventajame rašte, pirmame laiške korintiečiams 6 skyriui 12 eilutėje Paulius rašo, jog viskas man leistina, bet ne viskas naudinga. Viskas man leistina, bet aš nesiduosiu niekieno pavergiamas. Ir tiesa yra tokia, jog daugelis dalykų, kurių atrodo norime, mums yra nenaudingi. Tad kodėl neįsivardinti jų, jog susidūrus iš karto galėtume sakyti ne. Tai nėra kažkoks mistinis sąrašas, kuris padaro tave bejausmiu ir šaltu žmogumi. Atvirkščiai, tai suteikia tau jėgos būti ten, ir su tais, kurie yra patys svarbiausi, ir atlikti tuos darbus, kurie tave artina prie tikslo. Pasidalinsiu keletų pavyzdžių iš savo nesąrašo, kurį prastai sudarau metams į priekį ir esant poreikiui pakoreguoju. Vienas iš mano ne yra, jog aš nestudijuosiu. Tai yra, nestudijuosiu universitete šiais metais. Atrodo juokinga. Tačiau aš labai noriu studijuoti, taip atvirai pasakius, tačiau manau,
jog šiuo metu man tai niekaip nepadės priartėti prie savo tikslų, todėl aš sau aiškiai įvardinau, jog to kol kas nedarysiu. Sunku net patikėti, tačiau šiemet sulaukiu bent 2 pasiūlymų studijuoti. Kadangi mano statusas socialiniuose tinkluose yra vadovas, CEO, tai 2 aukštosios mokyklos kryptingai man pardavinėjo vadovų magistratūros studijas. Gerai, kad žinojau, kad atsakymas yra ne, nes kitu atveju pagunda buvo labai labai didelė. Ir kas sakau keščiausia, kad įsivardinau, kad ne, ir anksčiau manęs niekas neieškojo, bet kai įsivardinau ne, tai pradėjau ieškoti. Tačiau, kai žinai tiksliai, kad tai yra ne šiais metais, taip ir atsakiau. Kitas mano ne yra nedalyvauti renginiuose kaip pranešėjų nemokamai. Ir galbūt tai skamba labai arogantiškai, labai retomis išimtimis aš tai padarau ir beveik visada išskirtinai tai būna susijęs su jaunimu. Aš labai noriu, aš pats jaunas esu, bet noriu naujai kartai tikrai perduoti bent minimaliai, ką pats esu supratęs. Tačiau tam, kad perskaityti pranešimą, reikia koreguoti savo planus, nes dažniausiai renginys jau turi datą. Taip pat, kad ir koks renginys nedidelis būtų, tam turiu skirti laiko ir pasiruošimą. Tad savo atsakiau, jog net jeigu ir tai bus apmokama, nebūtinai dalyvausiu, tačiau jeigu nemokama, tada tikrai sakysiu ne. Nes tas laiko paėmimas man kainuoja tai, kad aš negaliu galbūt su savo komanda tinkamai pakalbėti, su savo komandos nariais skirti laiko, su savo šeima netgi galiausiai galiu skirti laiko, tai aš savo tai įsivardinau ir jeigu sulaukiu tokio kvietimo, dažniausiai sakau ne. Na ir dar vienas iš tokių paprastų pavyzdžių, kurie yra mano nesaraše, tai ne televizijai. Jeigu tiksliau, tai netgi ne pačiam televizoriui. Ir aš nesu kažkoks fanatas nusiteikęs prieš televiziją iš esmės, tačiau skaityti knygas, bendrauti su šeima, bėgioti, užsiimti kita fizinė veikla reikia laiko. Dažniausiai nedarau to darbo metu, tad suprantu, kad televizija gali mane lengvai apvogti, bet bus labai mažai vertinga tiek man pačiam, tiek mano tikslų pasiekime. Todėl kiekvieną kartą, kai paskambina su ypatingu televizijos pasiūlymu, aš žinau, jog tai yra atsakymas ne. Net nepatikėsit, koks nuostabus dalykas yra tokio sąrašo turėjimas. Panašiai kaip ir su tikslais, netiek svarbu, kaip ir ką suformuluosit į patį lapą, kiek ypatingas yra pats procesas, nes gali apmastyti daugelį savo gyvenimo sričių ir geriau suprasti, ko tu pats nori. Taigi buvimas produktyviu ir efektyviu tikrai gali būti tavo noras ir kryptis. Tai susiję ir su tuo, kiek tu sugebi nuveikti ir su bendra tavo gyvenimo kokybė. Mano sutikti žmonės, kurie yra efektyvūs, tikrai turi daugiau džiaugsmo ir pasitenkinimo savo gyvenimais. Kaip ir daugelis dalykų, taip ir savo produktyvumo bei efektyvumo didinimas nėra vienos dienos rezultatas. Taip pat tai nėra kažkas tokio, kas turėtų tave gąsdinti. Šiandien, kai pasirinkimų ir pasiūlymų yra labai daug, kai svarbiausi dalykai nebėra tokie akivaizdus, kai didelė problema tampa nepasirinkimas tarp gero ir blogo dalyko, tačiau dėl per didelio kiekio gerų dalykų, buvimas produktyviu ir efektyviu mus palydi prie to, jog mes realizuojame savo pašaukimą, ir turime gyvenimą, kuris mums teikia pasitenkinimą. Kitu atveju aš šiandien matau daug labai užimtų žmonių, kurie net iki galo nežino, kur link juda. Ateinančiose laidose aš kalbinsiu ir žmonės, kurie nuveikia išskirtinai daug, tačiau randa laiko ir sau. Kaip jie tai sugeba, mėginsiu išsiaiškinti. Tačiau, kaip ir minėjau keletą kartų jau šios laidos metu, antroji laida šią temą bus vėlgi mano pasidalinimais kitais aspektais, kurių nepaminėjau šioje laidoje, tai todėl labai labai raginu jau dabar pasižymėti savo, kad už 2 savaičių išeis nauja laida ir tu būtinai turi ją perklausyti. O tave, mano bičiuli, noriu padrasinti, tu gali tikrai labai daug, tačiau visų pirma įsivardink, kas tau yra svarbu.
Mes niekada netapsime tobuli, tačiau nuolatos galime tobulėti. Ir manau, jog tai yra ypatingai svarbu. Tobulėkime kartu ir jeigu turi minčių, pasiūlymų tiek dėl temos, tiek dėl pašnekovų ar kitų dalykų šioje laidoje, gali parašyti ir man asmeniškai. O jeigu manai, kad šios laidos yra vertingos tau, įvertink jas savo mėgiamoje tinklalaidžių platformoje, pasidalink su šia laida su savo bičiuliais, pasidalink socialinėje erdvėje, man ir mano komandai tai reiškia tikrai labai labai daug. Na ir prisimink, jog dažnai pats pokytis yra neišvengiamas, tačiau jis yra tavo rankose. Iki. Ačiū, kad investuoji į savo lyderystę. Jei to dar nepadarei, prenumeruok Lyderiams LT tinklalaidės. Naują laidą įkeliame kiekvieną pirmadienį. Pasidalinti komentarais, pasiūlymais, rasti daugiau informacijos ir naudingo turinio gali mūsų puslapyje lyderiams.lt/tinklalaidė.